Labą dieną, mėly kolegos. Labą dieną, Lietuvos piliečiai, gyventojai. Labą dieną, visi broliai ir seserys. Mes šiandien randamės puikiausiame renginyje, kuris vyksta antrą kartą Lietuvoje. Tai yra Global Intergold tarptautinė konferencija Vilniuje. Gerbiamieji, klientų pilna salė, emocijos rykšta per kraštus. Visi žmonės džiaugiasi, kad čia yra, kad gauna konkrečias premijas aukso luiteliais, ne investicinio aukso luiteliais, ne kažkokiais tai banknotais, kažkokiais tai sertifikatais ar dar kažkom tai. Aukso luiteliai, atsiprašau, atrodo va šitaip. Minutėlė. Tai yra grynas investicinis auksas, kurio pavidalu kiekvienas klientas šitos kompanijos gauna savo premijas. Tai pinigų tėvas. Junkitės visi prie mūsų, džiaukitės tuom, kuom džiaugiamės mes, dalinkitės su savo klientais, būkit visi aukščiau, nei esat šiandien. Sėkmės jums visiems! Global Intergold, the online gold shop. Become a client right now.